Okay, let's go. Kaip gražiai įsipaišė plaktukai du. Ai. Gražu pačiam. Biški palinkęs jaučiu, kad taip sunkiai lenda. Veilokas papačiai. Išsibaigė atsargas. Taip ir judam po lapą į priekį. Iš tikrųjų labai įdomi čia vietovė, nežinau, pastoviai baisiai didelis vėjas. Atrodo irgi šiandien ryto namuose nebuvo vėjo visai. Čia kokia 11 valandą pradėjo kilt, bet ir dabar toks baisiai didelis vėjas. Iš tikrųjų baisu palikti lapus be priežiūros, nesinori greit užvaryti, taip tai būtų nusiklotumėm visą stogą lapais ir tada jau eitumėm dviese sukt, o trečias kažkuom užsimtų kitu. Ir dabar tiesiog negalim, baisu, kad neš. Tai va, kaip matot, toks ir tas darbas su klasikinė stogo danga. Iš tikrųjų dar iš savo patirties pasakysiu, daugiau turbūt nebedėsiu riukį skardos arba už tam tikrą kainą, nes atrodo ta pati danga, ta prasme profilis tas pats, bet su riukį taip sudėtinga dirbti. Jin labai stora, kieta, sunku ją bortuoti. Jeigu turim uždarasiūlės kažkokias, žiauriai sudėtinga su ją dirbti. Su šita daug viskas paprasčiau. Tai jeigu montuot riukį, tai už tam tikrą kainą. O būna dažniausiai, kad kaip paskutiniu metu ir buvo, žodžiu, projekto eigoj užsakovas atsibunda ir sugalvoja, kad dėsim riukį. O tu žmogus paskui
gali vargti su tuo riuki. Tai va, toks, kaip sakant, dalykas į patirtį, iš karto išsiaiškinti, kokia bus danga. Nes jeigu 0,5 mm riuki, iš karto kaina į viršų. Tai va, tiek žinių. Kaip mato, turim mikroperforaciją. Jie iš tikrųjų labai gerai, nes nesimato tų tokių mikrobangavimų. Kažkiek visada matosi, bet kur kas mažiau matosi tie bangavimai. O kaina plus 50 centų kvadratui ta mikroperforacija, tai tikrai verta. Ir dar šitą stogo dangą turi vėlokiuką. Tas vėlokiukas gerai nuo bumbsėjimo, nes labai daug kas bijo dengti stogą, klasikinę stogo dangą dėl garso. O šitas vėlokiukas, parodysiu kaip jis atrodo. Matau, turim tokį vėlokiuką. Tai jisai grinai dėl akustikos, dėl skambėjimo. Tai va, gerai, keliam dar vieną. Labą rytą, kolegos. Šiandieną rytas prasideda nuo to, kad važiuojam į karinį miestelį. Prieš diržą užsiseksiu, kad nepipsėtų. O tai nubaus, žodžiu, prieš keletą metų, 2 gal 3 statėm tokį karinį miestelį. Ten padarėm daugybę darbų. Ir mes ten kartas nuo karto važiuojam atlikti kokį nors tais ale draudiminį įvykį. Tai dabar žiemą traktorius kasdamas sniegą nuplėšė kažkokias tai palangės. Tai dabar susiorganizavom leidimus ir važiuojam ten į vietą pasižiūrėti, kasgi ten atsitiko. Aišku, ten filmuoti negalima. Pabandysiu biškį vis tiek įsitraukti kamerą, pabūt paparaciu. Na, esam papuolę į teritoriją pas kareivukus, tai atėjom pažiūrėti, kasgi čia apgadinta. O apgadinta tai visiškai nesaugom mūsų darbo. Rupūžokai, traktoristai. Kai atsineš turgletę pasimatuoti, dabar tik išsiimsim kelias detalės ir vešim lankstytojams. Na va, aplankė miestelį. Matot, čia veiksmas, dabar laukiu prieš šlagbaumo. O, pagaliau pakėlė. Galiu važiuoti. Taip yra sumontuojamas tas vadinamas ventiliacinis profiliukas. Prie jo tvirtinasi kraigo detalė. Čia, kaip matot, tokia yra
perforuota detalė. Per šitą tarpą prasiventiliuoja stogas. Čia jau paukštis negerbintis mūsų darbų. Tai va taip gražiai pagal siūlą sumontuojama. Pasimatavau vėjelentės, kraigus. Tai dabar siunčiu į lankstinių gamyklą. Gamins lankstinius per dieną, tikiuosi. Mes einam, tęsim darbus. Ten turim pasiruošę šitą kraštinį lapą ir nuo čia startuojam į aną pusę. Viena pusė viskas. Mindaugai, ar gerai pavarėm? Blogai. Gerai eina, kai nėra kaminų. Ir vėjo. Stoglangių, vėjo nėra. Vakar baisus vėjas buvo, tai stabdė darbus irgi. Ojojoj, šiandieną jau ramybė. Tai va, nešam savo agregatą. O tu stiprus vyras nori imti vienas, bet tiek to padėsiu. Ai, kad pafilmuot galėčiau. Gerai, gerai, ko tik dėl kadro nepadarysi. Aš irgi nešu. Neinu tuščiom rankom. Na, jeigu norit gerai pasižaisti, darykit taip, kaip daro Tadas. Visą laiką savo prisidarau kažkokių tai rūpesčių. Noriu gražiai, bet prisidarau reikalų. Tai gavosi gražiai. O, kaip mato, tokia vėjelentė, be jokių tvirtinimų. Aišku, iš čia varžtas privalomas. Bet reikalų yra. Na, va, atsivežiau paskutinius lankstinius, tai vėjelentės bei kraiga. Tai va, kraigiukas, vėjelentės, tai kas čia ir beliko. Šitoj pusėje ir anoj pusėje šitas šlaitas liko sudėti vėjelentės ir kraigiuką. Ir bus stogas, viskas, pabaigtuvės. Rytoj nuo ryto užsakiau mašiną, išsirenkam pastolius ir keliaujam daryti kitų darbų. Pailsėkim truputį nuo stogo reikalų, persikelkime prie fasado, ventiliuojimo fasado. Kaip matot, vyksta darbai. Tai vat norėjau pakalbėti apie konstrukcijos ventiliaciją. Ant kiek yra svarbu, kad teisingai būtų įrengtas ventiliuojamas fasadas, nes ventiliuojamas fasadas turi ventiliuotis. Tai kaip mes sprendžiam tokius sprendimus. Tai žodžiu, daug kas pamiršta tokius mazgus kaip langai. Dažnai būna, kad įrengia apačioj ventiliacinį kanalą, ventiliacinės groteles. Viršui netgi dažnai būna pamiršta, niekas nieko nedaro. Tiesiog priveda dailylentę viršui, čia pratęsia pakalimą, suveda ir viskas. Mūsų atveju čia visur perimetrų bus dar įmontuotas profiliukas, kai montuosim pakalimo apdailą. Tai lango mazgas. Mes sprendžiam jį būtent šitaip, kaip matot, va. Po palangė yra įrengtas ventiliacinis profiliukas. Tai čia pasiema šaltą orą ir per čia oras išteka lauk. Paskui seka lango viršus. Kaip matot, taip pat yra įrengtas ventiliacinis profiliukas. Per jį čia konstrukcija pilnai ventiliuojasi. Ir niekur nesustabdom oro tekėjimo iš apačios į viršų. Čia yra labai svarbus momentas ventiliuojimo fasado įrengime. Tai dabar matosi puikiai šitas sprendimas. Parodysiu,
kaip bus jau užbaigtam fasade. Atrodys daugmaž tai taip. Kaip matot, šita lenta prisisuks prie šitos kraštinės gegnės ir čia va mum palys taip gražiai daili lenti ir mes turėsim ventiliacinį profiliuką visų stogo perimetru. Tai tiek žinių. Nepamirškit. Na, o aš tiesiu toliau. Atsipjovinėju dabar cokolį. Esu nusimušęs, kaip matot, liniją. Na ir atsigulęs pjaustų savo. Tai tiek iš fasado reikalų. Einam toliau prie stogo. Na, vėjelintis kaip ir su nėrėm. Aš visada mėgstu pasidaryti milimetrais. Trūko porą milimetrų laisvumo, tai reikėjo tai biškį iš jėgos pavaryti. Tai va dabar toks vaizdas. Dabar pasiemu lentą, kuvaldą ir tenais per tą sukabinimą gerai užplaku, kad susėstų iki galo ir bus viskas. Ir tada jau griebsim kraigą. Kaip matot, tokia procedūra. Reikės mums šniūrą būtinai. Dabar įdedam galvutę. Taip, galas. Galas svarbiausia centre. Tada dar svarbu nusimatuot, kur mes galim sukt. 2 centimetrai, 3,5. Tai biškį tą pusę pavažiuojam. 3 ir 3. Tai va, kaip ir stovim centre. Jeigu mes turim čia biškį dar į tą pusę, 3 cm suksim už 3 cm. Nu, šitą vietą mes suksim. Pačios prasčiausios žirklės, kokios tik tais esu turėjęs. Trys su pusė centras. Čia va varžtas.
Taip, sukabinam. Tai va, kaip matot, siūlas rodo man varžtų liniją, taip pat kraigo liniją. Ir turi eiti va varžtai per centrą, kaip matot, ten visur varžteliai eina per centrą. Tai aš dabar žinau, kad va čia 3,5 cm turi būti mano varžtas, tai šitas kraigas pavažiuos šitaip. Tai dabar laukiu kreigų. Da-da-dam, da-di-dam. Va. Pužuokas užlipo mano siūlas. Bet aš čia jo tikrai nedėsiu. Dovanokit. Vėl vėjas kyla, nu blemba. Metro 19. Girdėjai? Ne. Iš viso metro 19, tik vieną galą užkirp. Tai va, siūlas man parodys, kur sukt varžtus.
Na štai kaip ir viskas. Kraigas sumontuotas, tai reiškia, kad ir stogas baigtas. Patį kraigą, tai yra aišku visokių variantų, galima ir be varžtų. Čia kaip matėt su varžtais, bet kas liečiasi varžtų, tai jau čia yra, galvoju, gal dvigubo valco sistemos, montavimo kaina kita, sprendimai kitokie. Tai viskas, baigęs mano pasisėdėjimas, tu žemyn, einu ratą, apžiūriu pats gerai, kad nėra kažkokių pilvų, kuriuos reikia pataisyti. Ir viskas, šitam beveik, kad būsim tą dieną stogą surinkę kartu, uždengę kartu. Tai jeigu kam kažkokios informacijos reikia, prašom kreiptis. Tai ką, einam, garbės ratuką padarysim. Dar sykį galim pasižiūrėti į lietaus sistemą. Kaip matot, sistema įdomesnė tom, kad nėra čia laikiklių nesimato. Laikikliai yra sumontuoti iš vidaus. Tada vamzdžiai stačiakampiai. Čia iš karto atsistorinom fasadui. Sumontavom, kad viskas išbėgtų, kad netaškytų. Na va, įrankį darbą baigė. Susikrauti reikia viską į vietas. Čia, kaip kolega sakė, Žemaitijos auksinė skardininko skrynė. Na jo, čia yra truputis aukso, čia yra tos žirklės Tok Bild Š, atsiprašant. Tai va, kaip matot, kokių čia tik tais nėra žirklių. Tada šitas laktukai. Tai va. Auksinę skrynę uždarom. Greitai dabar jos nereikės, dirbsim su mediniam dailylentėm. Tai karpimo greit nenusimato. Auksinė skrynė keliauja namo. Nu kun, einam garbės ratuką pasidarysim. Kaip ir minėjau, tai ką dabar jums galiu parodyti. Pasižiūrėkim stogą iš toli. Bet visos plokštumas yra viena, bet labai svarbu yra stogo perimetrai, visi apkantavimai, tai vėjelentės, kaktos, viskas turi būti, kaip sakant, čiulniai. Tai, kaip matot, čia va esam numatę iš karto palindimą dailylentėm mediniam fasadui. Čia dar ta kakta kažkiek atsistorins, kad apsidirbtų pastogė su dailylentėm. Tai čia dar spręsim paskui jau dirbdami su fasadu. Tai va, kaip matot, visi kraštai paruošti. Dar einam, dar pažiūrėsim vėjelentės iš šono. Kaipgi atrodo tas tvirtinimas be varžtų. Jei stimo jūsų automobilio priekinis stiklas, iš karto kreipkitės į Karglas. Karglas centras bet kurį automobilio stiklą į identiškos komplektacijos stiklą ir siekdami gamintojo nurodymais sukalibruosime priekinio stiklo kameras, kad išmaniosios pagalbos vairuotojų sistemas funkcionuotų tinkamai. Kaip matot, toks tas rezultatas.
Tai viskas su šituo rezultatu ir atsisveikinu su jumis. Tai dėkoju dar sykį, kad buvot su šituo projektuku. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad spaudėt laikus. Tai ačiū, kad pasidalinot su draugais. Žodžiu, tai ką, gerų darbų jums ate. Okay, let's go.